Ašančių pasakos. Gudrus voriukas ir protingas vėžlys. Kas nepažįsta voriuko Anansio? Na ir gudrus tas Anansis. Amžinai jis ką nors prasimano. Ir kad ir ką darytų, nesirūpinkit. Nuostolių neturi. Štai kodėl visi vengia su juo prasidėti. Kasgi nori pirštus nudegti, likti apmulkintas, apgautas. Kad voras visada alkanas, visada nori ėsti ir galėtų be perstojo kramtyti, tik duok jam ką nors gardaus, arba nors ir prasčiausio valgio, Ašančių šalyje žinojo kiekvienas. Žodžiu, Anansis visame krašte garsėjo savo rajumu. Ir apskritai kviešėsi turėti visko daugiau, negu jam reikėjo. Šit koks buvo tas voriukas Anansis. Anansis gyveno kaimo gale. Kas tik ateina, jo neišsilenkia. Visus mato, nė vieno nepraleidžia, jeigu nujaučia, kad gali būti naudingas. Bet kartą, štai kas vieną kartą nutiko. Į jo pirkę pasibeldė svečio šalies keleivis vardu Vėžlys. Keliavo jis iš toli ir jau seniai buvo kelyje. Saulėkaitoj beropodamas labai pavargo ir nejuokais išalko. Teko vorui Vėžlį kviesti į vidų pailsėti, pasistiprinti. O kaip jam nesinorėjo, bet ką darysi? Nepriimsi, nepavaišinsi pakeleivio, pasklis kalbos po visą apylinkę, visi jį pasmerks. Bet voriukas nebūtų Anansis, kad ko nesugalvotų. Pažvelgi Anansis į Vėžlį lipšniom akutėm ir įtaikiai tarė. Ak, brangusis, kaip džiaugiuosi, koks laimingas esu, galėdamas pasodinti tave prie kuklaus savo stalo. Tik žinai, mūsų šalyje kiekvienas Ašančių žmogus ir varguolis ir turtuolis du kart per dieną, ryte ir vakare, prausėsi karštų vandeniu. Tad va, eik anuo takučiu ir nueisi tiesiai prie šaltinio. Vanduo per dieną tikriausiai bus išylęs, tavo kojelės iš kelionės dulkėtos, nusimazgok jas. O aš tuo tarpu valgyt pataisysiu. Pasiėmė Vėžlys moliūgo kaušą ir noropojo nusirito takučių žemyn prie šaltinio. Ten pasisėmė vandens ir kuo švariausiai nusimazgojo kojas, nusišluostė į žolę ir patraukė atgal į pirkę. Bet takelis buvo nesumintas, nesuletentas, ir kol Vėžlys parėjo namo, jo kojos vėl išsipurvino. Tuo tarpu voras prigamino visokių valgių, sudėjo vaišes ant stalo ir tarsi džiaugdamasis zuja aplinkui. Gerai, gerai, lamentuoja. Eik, svetelį, eik, Vėžlelį, kviečia svetį prie stalo. Staiga Anansio akis lyg netyčia nukrypo į Vėžlio kojas, ir voras priekaištingai tarė, nu kaip šitaip galima? Tavo kojos baisiai purvinos, ar tau neatrodo, kad reikėtų jas švariai nusimazgoti prieš sėdant už stalo? Vėžlys pasižiūrėjo į savo kojas ir susigėdo. Iš tikrųjų jos buvo apdulkėjusios. Tačiau nuo pat ryto jis burnoj nieko neturėjo, o valgė taip gardžiai kvepėjo, kad net seilės jame ėmė tekėti. Bet nieko nepadarysi. Vėžlys apsisuko ir kiek įkabindamas nukurnėjo prie šaltinio. Pasisėmė vandens, vėl nusimazgojo kojas ir nuskuodė namo. Nors labai skubėjo, bet ilgokai sugaišo, kol nusileido žemyn prie šaltinio ir užsiropštė atgal į kalnelį. Juk neveltui sakoma, kad vėžliai vaikšto vėžlio žingsniu. Todėl, kai jis parėjo, voras jau buvo įsitaisęs už stalo ir čepsėdamas bei traškindamas rijo valgį. Tai gardu, brolau, tiesa, paklausė jis, greičiau sėskis prie stalo. Tarsi netyčia Nansis vėl žvilgtelėjo į Vėžlio kojas. Pasakė nepatenkintas. Kągi tu, keleivi, taip ir nežadinusi mazgoti kojų? Sutrikęs Vėžlys nudelbė akis ir pamatė, kad tik pamanykis taip skubėjo, taip norėjo ėsti, jog nė nepastebėjo, kaip grįždamas tuo pačiu takučiu, vėl išsipurvino savo kojeles.
Aš jas mazgojaus, pasakė vežlys vos neverkdamas. Mazgojaus du kartus, bet takas toks dulkinas. Anansis net pasipūtė įsižeidęs. Tu užgaulioji mano namus, pasakė jis piktai, prisikimšęs burną gardaus valgio. Ne, ne, atsakė vežlys su malonumu traukdamas masinantį vakarienės kvapą. Aš tik norėjau tau paaiškinti. Na gerai, gerai, taikiai pasakė Anansis. Eik, nusimazgok ir valgysim vakarienę. Vežlys liūdnai nužvelgė valgius, kurio per pus mažiau buvo belikę, ir vėl nukurnėjo prie šaltinio. O gudrusis Anansis per tą laiką kramtė, net čepsėdamas. Nuėjo vežlys prie šaltinio, pasisėmė vandens moliūgo kaušų, nusiskalavo kojas, nusitrynė žalia žolelė ir... Ne, nemanykit, kad jis grįžo takučiu. Šį kartą vežlys pasuko į šalį ir nuėjo aplinkui, bet užtat per žolę, per švarę ir žalę. Parėjo vežlys ir mato. Sėdi voras Anansis ir laižosi. Ok, ok, sako, kaip gardu buvo, tiesa. Apžvelgė vežlys lėkštės, o jos visos tuščios. Net valgių kvapas ir tas išgaravęs. Nors ir kaip alkanas buvo vežlys, bet nieko neatsakė. Tik nusišypsojo vienas sau. Na, man metas, pasakė vežlys atsisveikindamas. Vakarienė buvo puiki. Aš nežinojau, kad jūsų kaime taip vaišingai priimami svečiai. Jeigu kada apsilankytų mano krašte, malonėk užsukti pas mane. Ir išėjo. Išėjo vežlys ir niekam nepasakė, kaip jį voras Anansis apgavo, kaip pats viskas surėjo, o jam nė trupinėlio nedavė. O voras vaikšto po visą kaimą ir giriasi. Jau taip įsvečia privalgydinės, prigirdės, kad šis valgės, visą savaitę neįstengęs vaišių sudoroti. Ir pas save kvietėsi smeldės, kad tik nueitų jo aplankyti. Kaip jinai ir sako Anansiui, dabar tau nevalia atsisakyti, įžeisi vėžlį. O patys juokiasi, žino, kokios būna voriuko Anansio vaišės. Nėra kas dara? Teko Anansiui leistis kelionin vėžlio aplankyti. Eina, staiga žiūri krantas. O ant kranto senas jo pažįstamas vėžlys guli, prieš saulutę šildosi. Aha, draugužis Anansis, nudžiugo vežlys. Matau, pas mane ateini. Tai džiaugsmas, tai laimė. Aš kaip tik tuoj pietų eisiu. Tiesą sakant, mielai pavalgyčiau, pasakė Anansis, iš anksto gardžiuodamasis vaišim. Kelias tolimas, buvo laiko išalkti. Na ir puiku, pasakė vežlys. Pas mus viskas paprasčiau negu pas jūs. Vanduo čia pat. Tu palūkėk ant krantų, o aš nusileisiu apačion ir visko pritaisysiu. Tai pasakęs, vežlys nuropojo į vandenį, kur gyveno, ir nusileido į dugną. Jis šoko gaminti valgio ir, žinokit, viską darė greitai, mitriai, ne taip kaip ant žemės. Netrukus pietus buvo gatavi. Vežlys iškilo į paviršių ir pasakė vorui, kuris iš nekantrumo tik zujo, tik lakstė, tai šiam, tai ten. Pietus ant stalo, leidžiame žemyn ir valgo. Tai taręs, vežlys nunėrė po vandeniu ir nuplaukė į dugną. Svečiui kelią parodė. O voras buvo taip išalkęs, kad nieko nelaukdamas šoko į vandenį. Norėjo pasinerti paskui vėžlį, bet kur tau? Jo kūnas buvo toks lengvas, kad jis taip ir liko kapstytis plonom kojelim vandens paviršiuje. Kad ir kaip Anansis pliuškenosi kojelėm, kad ir kaip taškėsi viskas veltui, niekaip negalėjo pasinerti po vandenį. O vežlys išnyro ir apsilaižęs paklausė. Nejaugi tu neišalkai kelionį? Žinai, valgys tikrai puikus, patarčiau pasiskubinti. Ir vėl pasinėrė po vandenį. Voriukas vėl pamėgino sekti jam iš paskos, bet veltui. Tada... O, nebūtų jis voras Anansis, jei nebūtų radęs, kaip išsisukti iš keblios padėties. Greit prisirinko akmenų ir viens du prisikimšo jų kišenes.
Dabar jis pasidarė toks sunkus, jog vos be pavilko kojas. Jos net linko nuo to sunkumo. Anansis vargais negalais nušliaužė į vandenį ir pagaliau greit nusileido į patį dugną. Kaip sykis pataikė ten, kur tūnojo vežlys. Na, stačiai pasakysim, vežlys laiko tuščiai negaišo. Jau buvo sukirtęs pusę pietų. Voras ko nesudrebėjo, jam taip norėjosi ėsti. Jau buvo be puolas prie valgio, bet vežlys staiga maloniu balsu jam pasakė. Atleisk man, brangusi svetyji, bet mūsų šaly toks paprotys, mes niekad nesėdam už stalo su viršutiniais drabužiais. Būk geras, nusivilk ir tada jau sėskis už stalo, valgyk kiek telpa. Tai pasakęs, vežlys prisikimšo pilną burną ir kad jums kramtyti ir čepsėti bei traškinti. Anansis liūdnai nužvelgė stalą. Valgio vis mažėjo ir mažėjo. Dar kiek ir jis viskas suris? Pagalvojo voras ir pasiryžęs išsinėrė iš savo drabužių, kurių kišenės buvo pilnos sunkių akmenų. Ir vos tik nusivilko, kaip išlėkė aukštyn ir atsidūrė vandens paviršiuje. O vežlys ir jo gardus pietus liko giliai dugne. Išsikapanojo variukas Anansis ant kranto alkanas, sulysės ir parspūdino namo. Taigi, ne veltui žmonės sako, kaip šauksi, taip ir atsilieps.